Štai tikrųjų turgelį, einu per turgelį. Ir pakraščiu, pirmą juostą. Dvaukos vagonėlių nesidarė. Atsidarinė, nu lik. Nustojas lietus, nelyja. Nu, ką nertimo. Ką planavau šiandien geltoną vagonėlį užeiti. Vagonėlis nedirba šiandien. Štai vidurinėlį. Aja, paskui. Užėjusim, einam palį pakraštį. Susirenka nepastovus pardavėjai. Pagačiau, čia daug mano darosi tas. Eisim, pažiūrėsim, judesys reikia matosi. Tai gerėtų. Iki vinylų. Aš jau kaip ir tu nežinau, aš tai dar vienas reikinau. O čia vienas Vaidu toliau per turgelį, mylai nesudomino šitie. Ir linksma pas mus turgui. Ir muzika grojo. Tas žmonės nebijantis lietaus prekes įsidėliojo. Ar įsidėliojasi. Dar kaip anksčiau būdavo. Vasara, kai šilta, tai toks turgus. Aišku, kai sakoma, šalo oras ir baigėsi turgus sezonas, turgus medžioklės. Tai va šiandien, pavyzdžiui, visai vėlai. Visai 9, aš tik pastebėjau. Kokia kaina? 5. Na, tai autobusiukas. 5 euriukus. Nėra kur dėti namuose. Mėgstu Fortnite'ą, bet nėra kur dėti. Visimus paveikstukas. Vienu. Tematika. Nu, darbinių batų ruojus. Irgi visi uždaryti vagonėlį čia. Čia labai. Nu. Ačiū. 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 Baltas patas, šlapės visas. Vandenukė pabūvojas, lietos gavęs. Viskas pernertė. Baisu. Žiūrėjau, nedrėgnės. Norėjau, kad gersi. Ne. Net nelysiu. Sako, kaip pažiūrėjau, viskas šlapia, permirkė. O kad ten nieko doro nebus. O, prasikau. O ką, dabar neriu į vidų. Į vidurį. Nenaugiau nieko nėra. O, aš jau per pastojus. Namukų. Lietus. O, žmonės sako, ten tuščia lietus. Sulindė. Va, to Dainius kebra yra atvažiavęs. Dainius reguliuoja eismą. Ten pažiūrėsim, kas nėra.
brendu, brendu, krovėjų. Krūvos. Ja, turiu. Na, jis padėlė atsižymą iš. Nauja, netrenka, mūlinė. Nu, bet manęs nesudomino, nesudomino, kur žinai nieko. Jis turi visą patraukio toliau. Gelbėti šito vinylą. Na, bet negelbėsiu. Paprašė 6 eurų, bet jau dėžutė jau. Tada komovokas jau matosi viskas jau. Regmės gerai gavęs. Vis tiek nevertas. Dvi grotuvas, man reikia stiprintuvų. Galėčiau Kuzmos dovanoti patefoną pasijungti. Koks centras muzikinis dėlis. Nu, ne, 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 ne. Varom tolim. Nieko, nieko, nu, nieko, ištempia mane, turbūt. Ir nuo oro, kad aš posiu nelogas oras, tikrai nevyja ir dar nešalta. Buvo vienas savaigėlį mūgio laikų rapivėjas, didžiulis jūs atsigridėsiu, kaip čia viskas krenta, dušta. O, prieki Marijampolės radimas pardavėjas, nu, aš dar kokias atsigrįstumės. Вот нету, нету жильдиму, как это нет снегу, вот это морем по линию. Вот тут все проищу. Что, жинома вискас? Нету. Вот его кайна для багажини тургался, нет, я лищу. Нет. Nieko, baisu, tuščiai. Bet pasivaikščioti, tai pasižiūrėti, bet kažką atpirkti, tai
Ну, как хорошо, смотрел тебе Филипп Тюка. Авиасанто. Пустим, что только с колониалес. Только телефон надо, как типринтува не ранду. Я гауну некуда, ранду типринтува. Что парашит Кауна группе, я долго сдованою. Гвена жадею. А то и в кайме кутаны, гал гвена студенте. Тури, так и вожжет отсирас. Тыва лауки, гал парашит. Kad jau atsivežiau jų, tada jau bus galima kažką rimčiai įdomiau. Tokį patinti, tai ką? Aš irgi. Senas pardavėjas, vežęs visko. Va, tik kada pažįstamu, šnekėjom. Va, bastėdai. Jų žaidimų. Na, ir žaidimo kainas, tai yra kokios ir surašytos. O teko jau vieną turgų pasiklaus kainos. Daug, daug, daug viskas. Bet jau čia viskas rinkta, išrinkta, lygia tik tai visi tokie. O, kokia. Pagrindas lygtas pasit. Niekam nereikia. Va. Bum. Einam į šoną. Ne, liekas į šitą pardavėją. Ir ką baigysi, kur bus. Paėgėm ateiti šiandien šeštadienį. Mažiukas, mažiukas turgelis. Lietuva, koks jau. O ką, galiu. Na, bet lyg gražiai euros taisosi, va, išsulytė lenda. Kai čia ryte buvo prognozija baisi, bet aišku, priekį va matosi. Nueina debesis, bet kameros apšvietimas paruošta tam. Prieblandui tamsui filmuoti. Čia va saulė jau šitoj pusėj. Kažiukios kelias. Oi, nu, atsidarė vagonėlis galia. Visokio garso video. Technika ir taip toliau. Pasižiūrė tik jo. Ir centru. Šiveris. Žiūrėčiau viską čia pasitikrausio, kad nelabai pradėsi ką pažiūrėjau. A, pažiūrėjau. 220 prašo, na, per didelis, paprastesnė, nesu tau biturį niekudą pasidėti namuose, na, palauksiu, tau parvežu duvomis, kaip žadėjo man, na, Facebook'o atidavė suvių grupiai, nu, aš ką turgeliu, nieko, tuši, nu, o, aš, bet aš šitie kišenės neišimta, nes nėra ką, nu, aš pasivaikščiau, apie turgelį, rimto, tuščias negrįžtų. Marius išgelbėjo, dovanų gal davė. Pasirodysim, kad čia dovanų gavau. Tai va. MPSP. Nu, einu, tai mašinas bus geriau. Saulė šviečia. Na, aš tai sugrįžau savo autobusiuką. Ir va, štai ką gavau dovanų iš Marius. MPSP filmas žmogvorą. Antrą dalį. Filmo niekada nežiūrėjęs PSP. Ir taip pat va NPS1 ralio žaidimą vairalį
šitos dalies pirmos neturėjau, tik tai antrą turėjau dalį. Va, visas pilnas, sunkas leikiam rankam, va. Visas pilnas komplektukas. Va, knygutė. Tava stora kokia. Nu va, štai va, taip turgelis šiandienos. Pasaulė šviečia, kitų pusė apsiniaukė. Važiuoju dar pusėčiam dešos pasiimti. Ir namo. Ir iki sekančio kartu visiems. Iki.